Mes dabar klausysimės vieno dalyko, ne? Tai šiandien vyko vyriausios rinkimų komisijos posėdis, ne? Ir tam posėdį apsilankė mūsų labai gerai žinomas Vaitkus. Nes jis, aš nežinau, ar pastebėjot, ar ne, ar jūs sekat kiek, ar ne, bet paskutinės keletą dienų labai įsikabino naratyvo, kad Šimonytės parašai netikri, kad VRK jam atsiuntė ir liepė pakeis programą teiginius, kas yra neteisiška. Žodžiu, nu tokius vis rašinėja, beje, tie prasidėjo po to, kai tas apie kibernetinį saugumą spaudos konferenciją padarė. Bet aš daug nesigilinau, nes man skamba tiesiog kaip kledėsė ir aš ten daug nenusimau, tai tipo, hugi visą šitą, ne. Bet aš žiūriu VRK komisiją, okei, okay, galvoju, paklausysiu, aš jau paklausęs esu, tai mes realiai klausysim 1,5 greičių. Nes kai kurie čia žiauriai lietai kalba, vieną žmogų paklausysim lėčiau. Bet šiaip, jo, greičiausiai bus gan aišku. Tai pradžioje jie svarstys, ar pridėti į programą jų svarstymo Vaitkaus tipo norus. Ir, nu, Vaitkaus kaip čia skunda ar kažką, nes čia žmonės nelabai supranta, ko jis nori. Čia netgi pamatysit, klausia, ar jūs tiesiog, ar mes čia tiesiog išklausyt norim, ar kaip. Tai mes tiesiog pažiūrėsim, ne, mes pažiūrėsim tik Vaitkaus dalį, čia nebus labai ilgai. Bet, jo, tai 1,5 greičių ir aš nežinau, to čia... Dėl Rokas Stabingės, dėl iniciatyvinės grupės piliečių... Toje sekundėlį. ...įgyvendinti surimtų piliečių parašų. Aš jau buvo įsprendimu ir Ingrida Šimonytė. Pirma Vaitkaus... Va, aha. Pirma pasiskis Vaitkaus advokatas ir jis realiai daugmaž paaiškins, kame čia yra iš vis pretenzija ir, nu, kas vyksta. Ir realiai jis kalba gan aiškiai, paprasta kalba ir... Iš tikrųjų, gan aiškiai susigaudyti, apie ką kalba. Tai paklausom. Pradžioje advokatas Misiūnas. Diena. Šis klausimas yra prioritetinis, todėl aš galbūt Eduardo Vaitkaus vardu paviešinsiu raštą, kurį parengėme. Ir tuomet aš manau, kad bus aiški visai esmė ir tuomet galėsite svarstyti, ar visgi reikia svarstyti šitą klausimą toliau šiame poste, ar ne. Aš tada atsiprašau, o raštą kurį? Raštą paviešinsiu dabar. Kurį raštą? Ta, kurį parengėme. Gerai, taigi, dėl rinkimų programos. 24 metų kovo 7 dieną iš vyriausių rinkimų komisijos VRK Eduardas Vaitkus gavo raštą apie tai, kad jo rinkimų programa neva netitinka 22 metų rugpjūčio 11 dienos sprendimu SP59 patvirtinto kandidatų sąrašų ir kandidatų rinkimų programų spausdinimo tvarkos aprašo, toliau aprašo. Raštai yra cituojama ir paryškinta aprašo 5 punktas, kuriame teigiama, kad pateikta rinkimų programa privalo būti parengta laikantis Lietuvos Respublikos konstitucijos, rinkimų kodeksų ir kitų teisės aktų nuostatų bei moralės teisingumo, visuomenės darnos, sąžiningų ir garbingų rinkimų principų. Rinkimų programos tekste neturi būti kitas partijos komitetus, koalicijas ar kandidatus kompromituojančios medžiagos, dėl kurios pagal rinkimų kodekso reikalavimus būtina atsakomoji nuomonė. Raštu informuojama, kad Eduardo Vaitkaus rinkimų programa netitinka aukščiau nurodyto aprašo reikalavimų, nes joje yra: pirma, teiginių nukreiptų prieš tarptautinius Lietuvos įsipareigojimus, įskaitant jos narystę NATO; antra, siekiama skleisti nepasitikėjimą Ukrainos piliečiais; trečia, nepagrįstai be teisinio argumento valdžia vadinama išdavikais. Eduardas Vaitkus nesutinka su tokiu jo programos vertinimu dėl šių priežasčių. Pirma, rašte teigiama, kad Eduardo Vaitkaus programa netitinka aprašo 5 punkto, nes joje yra teiginių, atkreiptinas dėmesys panaudota daugiskaita, nukreiptų prieš tarptautinius Lietuvos įsipareigojimus, įskaitant jos narystę NATO. Nagrinėjant programos visus 12 sakinių, nėra nei vienu žodžiu nekalbama apie tarptautinius įsipareigojimus, taip pat apie pasisakymus prieš... Tai kol kas ką vardina, aš nežinau, jūs turėtumėt sekti čia, bet nu, tipo, iš VRK gavo pranešimą, kad programa netitinka tam tikrų nuostatų punktų ir kad ten... Nu, tam tikrų, tarkim. Tada jis sako, kad, nu, Vaitkus nesutinka, Vaitkui atrodo, kad viskas atitinka ir what the fuck. Jų laikymasi. Todėl nėra aišku, apie kokius tarptautinius įsipareigojimus, o ypač prieštaravimus jiems kalbama rašte. Nėra ne tik teiginių, bet nei vieno žodžio apie tai, kad programa būtų nukreipta prieš tarptautinius Lietuvos įsipareigojimus. Programoje paminėta Šiaurės Atlanto sutarties organizacija NATO, tačiau Eduardo Vaitkus nekalba apie įsipareigojimų nesilaikymą NATO, o pateikia siūlymą Lietuvos piliečiams apsvarstyti alternatyvą, ar ateityje dalyvauti šiame bloke, ar nedalyvauti. Todėl tai visiškai neturi nieko bendro, kad minimas teiginys yra nukreiptas išskirtinai prieš narystę NATO, nes tai prieštarautų Eduardo Vaitkaus esminiai programos nuostatai, sakančiai, kad Lietuvos žmonės patys nuspręstų, citatos pabaiga, dėl dalyvavimo ateities įvairiuose alijansuose, blokuose ar sąjungose. Antra, rašte teigiama, kad Eduardo Vaitkaus programoje siekiama skleisti nepasitikėjimą Ukrainos piliečiais. Galima būtų spėti, kad rašte kalbama apie Eduardo Vaitkaus teiginį, Ukrainos piliečiams leidžiama nesilaikyti Lietuvos įstatymų, citatos pabaiga. Eduardo Vaitkaus nuomonė, šis jo teiginys yra grindžiamas ne menamu siekiu skleisti nepasitikėjimą Ukrainos piliečiais, o kaip tik akcentuoti, kad Lietuvos piliečiai tam tikrais atvejais yra diskriminuojami priimant teisės aktus privilegijuojančius kitų šalių piliečius, leidžiančius, kaip pavyzdys, važinėti Lietuvos keliais su Ukrainoje registruotomis transporto priemonėmis be privalomosios techninės apžiūros. Kas Eduardo
Vaitkaus įsitikinimu yra diskriminuojanti Lietuvos piliečius nuostata, nes su Lietuvoje registruotomis transporto priemonėmis be techninės apžiūros dalyvavimas eisme yra draudžiamas. Trečia, rašte teigiama, kad programoje nepagrįstai be teisinio argumento valdžia vadinama išdavikais. Eduardo Vaitkaus nuomonė, naudodamas kartais ir aštresnę leksiką savo programoje, taip jis realizuoja jam konstitucijoje įtvirtintą teisę turėti savo įsitikinimus ir juos laisvai reikšti, bei nekliudomai teisę skleisti idėjas, įskaitant valdžios kritiką. Be to, VRK nuomonė, kad sąvoka išdavikas nėra pagrįsta, vadinasi, ji teisiškai negalima naudoti programoje, yra taip pat Eduardui Vaitkui nesuprantama. Lietuvos kalbos žodynas išdavikas, žodį išdavikas apibrėžia kaip žmogus išdavęs ką nors, sulaužęs pasitikėjimą, klastingai pasidavęs kam nors. Taigi tai nėra teisinė sąvoka, o vertinamoji sąvoka lygiai tokia pati kaip pasidavėlis, persimetėlis, skundeiva ar kitos. Eduardas Vaitkus sąmoningai nenaudoja sąvokas valstybės išdavikai, kas būtų valstybės piliečių nusikalstama veika, kuria kėsinamasi į savo pilies valstybės nepriklausomybę, jos teritorijoje vientisumą ar konstitucinę santvarką. Todėl žodis išdavikas negali būti teisiškai argumentuotais, ko reikalauja VRK savo rašte. Apibendrinant rašte išvardintus argumentus ir reikalavimą pateikti aprašą atitinkančią programą iki nurodytos datos, Eduardo Vaitkaus manimu, pažeidžiamos VRK kaip už rinkimų administravimą atsakingos institucijos pareigos. Pagal viešojo teisėje įtvirtintą principą viešo administravimo subjektams viskas, kas tiesiogiai neleista įstatymo, yra uždrausta. Šiuo atveju VRK ėmėsi vertinti Vaitkaus programą lingvistiniu požiūriu, bandyta pateikti ar imituoti lingvistinę ekspertų išvadą, tačiau tai daryta nesilaikant įstatymų nustatytų reikalavimų. Bei raštas surašytas komisijos administracijos darbuotojų neturinčių lingvistinės specialistų išvadai surašyti specialių žinių, bei nesivadovauta taisyklėmis nustatytomis lingvistinei turinio analizai atlikti. VRK ėmėsi semantikos pobūdžio klausimų, kurie jai pagal kompetenciją nepriklauso. VRK pagal savo veiklos reglamento 19 punktą turi teisę kreiptis į tinkamus specialių žinių turinčius specialistus ir ekspertus dėl analizės. Taigi VRK gali atlikti lingvistinę ekspertizę, jei kyla klausimas dėl sąvokų, kurios VRK manimo pažeidžia įstatymus ir ar būtinai pareigoti atlikti kandidatų veiksmus ar ištaisyti pažeidimus siejamų su kalbiniu aktu, bei kitais iš to susijusiais klausimais, kur reikalingai išaiškinti kalbinio aktų turinį ir intencijas. VRK privalėjo išaiškinti jai netinkančius teiginius lingvistinių požiūrių ir ar jie daro žalą Lietuvos piliečiams. Ar Eduardo Vaitkaus programoje jie pateikimi neteisėtai, kaip pavyzdžiui, kaip kurstantis karą ar nesantaiką. Koks yra daromos žalos pobūdis, ar informacija apie NATO, Ukrainos piliečius ar išdavikus valdžioje, formuojama kaip konstatuojama pobūdžio informacija ar kaip nuomonė. Be to, aprašo 25 punktas nustato, kad už Europos Respublikos prezidento rinkimuose dalyvaujančių kandidatų rinkimų programų leidinio sudarymo, redagavimo ir maketavimo atsakinga Vyriausioji rinkimų komisija. 26 punktas sako, kad už pateiktų rinkimų programos netinkamą turinį atsako jas pateikia kandidatai. Todėl leidinyje nurodoma, kad už rinkimų programų turinį atsako jas pateikia kandidatai. Tokiu atveju Eduardas Vaitkus pats atsakingas už programos turinį ir jei būtų kompetentingų vertinti turinį institucijų, konstatuojama, kad pažeidžia kieno nors teises, jis prisims atsakomybę, tačiau VRK nėra suteikta teisė nurodyti kandidatui pakeisti programą atskiriems komisijos nariams asmeniškai ją interpretavus. Vertinant komisijos veiksmus, surašant aktą, galima būtų teikti, kad komisija nurodydama Vaitkui pakeisti programą rėmėsi jai suteikta administracinė diskrecija. Komisijos administracinės diskrecijos atvejais veiksmų laisvė nėra absoliuti ir niekieno nevaržoma. Visi komisijos administracijos veiksmai priimami sprendimai negali pažeisti įstatymų bei teisės principų, tokių kaip teisės viešpatavimas ir iš jo kylančių kitų principų teisėtumo, proporcingumo, viešumo, skaidrumo, atskaitingumo, sąžiningumo. Šiuo atveju komisija pažeidžia pamatinius teisės principus į žodžio ir teisės saviraiškos laisvę. Todėl prašome šio panaikinti raštą dėl programos pakeitimo, ištaisant jos trūkumus iki šių metų kovo 18 dienos. Okay, tai čia buvo labai daug tekstų iš tikrųjų. Ir labai daug kaltinimų ir gerai, čia, nu, aišku, čia kad viską nagrinėti, čia kiekvieną sakinį reikia nagrinėti, bet okei. Okay. Tai iš esmės, šitoj vietoj aš jau galvoju, okei, okay, what? Vaitkus pasakoja maždaug, kad, nu, ištisai, nuo pat pirmų dienų, kad su mumis bando susidorodžinai. Mūsų interviu neviešina, ten mus tildo, ten dabar VRK, mus cenzuruoja, nori, kad mes programą pakeistumėm ir panašiai. Ir aš nesuprantu rimtai, what? Ar tikrai? Nu, aišku, ne, bet ar jis turi kažkokį man pagrindą? Dabar ką aš čia girdžiu, tai specialiai rinkomės programui žodžius, kai būtų maždaug ko platesnį, kad negalėtų prisikabinti, okei. Okay. Tada aš galvoju, čia jau po to laiko, dabar kokia buvo tojo programa, dėl kurios prisikabino. Ir vėlgi, tas prisikabinimas, dar neaišku čia, ką jam, ar aikščiai liepia pakeisti, ar kam esmė, bet paskaityti galim tą programą, jis yra gan trumpa. Tai be Lietuvos mes esame niekas, dulkelės blaškomos vėjo, be šaknų, be vietos. Tik Lietuva, kurią galime ir turime kurti visi kartu, suteikia mums prasme iš didžiosios raidės. Todėl Lietuvai reikia taikos ir tautą gerbiančios valdžios. Dabartiniai išdavikai valdžioje atėmė iš mūsų teisę patiems nuspręsti savo likimą. Todėl net vasaros žiemos laiko negalime persukti be užsienio šeimininko leidimo. An kiek tai yra tų pasakinys, bet okei, okay, čia yra jo programa. Čia kai kuriems žmonėms čia yra good shit. Čia yra gero lygio, žinai. Tekstas ir aukšto. Okei. Okay. Na, tiek to, gerai. Bet dabartiniai išdavikai valdžioje. Okei. Okay. Okei. Okay.
be užsienio šeimininkų leidimo. Jau skelbiamas ir naujas siekis - mūšio lauke nugalėti brandulinę valstybę. O tai reiškia tik vieną - ne tik Lietuvos žmonių, bet ir Lietuvos valstybės sunaikinimą. Ir šiame fone Lietuvos prezidentas bučiuoja Ukrainos vėliavą. Ukrainos piliečiams viešai leidžiant nesilaikyti Lietuvos įstatymų. Ar mes čia esam svetimi? Ant kiek tai yra emotionally loaded ir tragiškai neprotingi sakiniai, kad taip pat tu padarai kažkokią lengvatą ar kažką, bet jisai paverčia ukrainiečiam leidžiamą nesilaikyti įstatymų, ne, tai nėra teisybė. Jeigu kažkokia tam tikro įstatymo išimtis sukūrėm ar panašiai, tai nereiškia, kad jie gali įstatymus laikyti. Ir bepročių tai aišku. Skairus Vaitkaus fanui, aigės ir balsuotojai. Ar mes čia esame svetimi? Prie ko čia? Ne, jūs nesat svetimi. Prie ko čia? Ne prie nieko. Bet tiesiog tą parašo, tam, kad sukeltų nepasitenkinimą. Nu, bet okei. Mano siekis sugražinti Lietuvą Lietuvos žmonėm. Implikacija, kad mes ją praradom kažkodėl, bet jie tą mėgsta sakyti, okei. Kad jie patys nuspręstų atsisakyti Lietuvos savarankiškumo ir pasiduoti Briuselio biurokratų maloniai ar ne. Atsisakyti finansinės nepriklausomybės lito ar ne. Dalyvauti agresyvaus karinio bloko NATO siekiančios naikinti Rusiją veikloje ar ne. Kariauti Amerikos proksi, kabutėse, karą Ukrainos teritorijoje, ar ne? Juk visi svarbiausi Lietuvos gyvenimo klausimai turi būti priimami Lietuvos žmonių. Dabar tokia teisė iš mūsų yra atimta. Sirodo, yra atimta, dar ir balsuoti nebegalime ir nieko. Bet vėlgi prisiminkim, kad tų psichų nuomonė reikia visus klausimus referendumai spręsti. Ar gali nusišikti šiandien, aš jau hiperbolizuoju, bet anyway. Tačiau mes galime ir turime prisiimti atsakomybę už savo ir savo tėvynės likimą, o ne laukti turtingo ar gero šeimininko malonės. Lietuva neparduodama ir neparsiduoda. Gana. Okei, nu čia yra jo. Čia yra viskas šizofreninis manifestas, bet logiškų arba pagrįstų sakinių čia praškai nėra. Bet esmė ta, kad Vaitkus gali turėti tokią programą. Techniškai, kas vėliau paaiškės, kaip bent jau kaip dabar turim susidarę nuomonę. Tu praktiškai bet ką čia gali rašyti savo programui, by the way. Aš čia galiu klysti dabar. Aš nesu teisininkas nieko, bet techniškai, kiek supratom, paskui dar parodysiu aktą ten, tipo, techniškai tu programui gali parašyti, ble, teikit nachui visi duchai, nebalsokit, jeigu nenorit, čiulpkit bybį. Techniškai gali parašyti, tu gali tokią programą turėti, nes labai mažai reguliacijų yra, ką tu turi parašyti. Problema nėra tame. Ir apie tą problemą mes pasiklausysim dabar nu toliau biškiu, kad dabar dar pašnekės pats Vaitkus ir čia vystys toliau. Tai dabar tiesiog teisėjas, tas tai yra advokatas Vaitkus, pasakė... palauk, kur dar vienas linkas... Vieną linką dar pamiršau, sekundę. Kol kas pasakė Vaitkaus maždaug poziciją. Ir kas čia neramumai, ir čia vėlgi, kad įdėti į programą VRK posėdžiui. To aš dar vieną linką pamiršau įsijungti. Jo, į ką čia aš paskui parodysiu, kad mes susipažintumėm su tais VRK komisijos nariais. Tai okei, okay, klausom toliau. Ačiū. Atsiprašau, mikrofoną išjungit, kad galėtų kalbėti. Aš papildomai tik tai pridėsiu nuo savęs, kad aš... Dabar Vaitkus nuo savęs prideda. Suvokiu, ko jūs iš manęs reikalaujat ir jūs atsisakot jau nuo kovo 8 dienos man paaiškinti, kokią būtent frazę išbraukti ir ką aš turiu pakeisti ir kokiu teisės aktu remiantis ta frazė ar ta žodis yra netinkama. Tai čia pirma. Antra. Tai pirma. Jisai nori, kad konkrečiai jam pasakytų, kuris žodis yra blogas ir kurį jam pakeisti. Ar problema yra ta, kad VRK negali tau sakyti pakeisk šitą žodį. Tavo programą ir tu ką nori jo įrašai. Tai, okei, okay, toliau. Jūs mane sąmoningai verčiat pažeisti įstatymą. Jūsų nustatyta teisės norma, nes jūs esat nusprendę, kad jokie pakeitimai negali būti, kai lieka mažiau kaip 65 dienos iki rinkimų. Jūs puikiai žinote, kad šiuo metu jau yra mažiau kaip 65 dienos ir nepaisant to, jūs reikalaujate, kad aš pažeisčiau jūsų priimtas nuostatas ir padaryčiau įstatymo pažeidimą, teisės akto pažeidimą. Šitoks
komisijos reikalavimas man yra visiškai nesuprantamas. Ir tokiu atveju aš galiu tik tai pakartoti, kad aš vasario 27 dieną jau išreiškiau savo nepasitikėjimą komisijai, pirmininkė, ir tai negavau absoliučiai jokio atsakymo. Dabartinė... Okei, okay, tada žiūrėjau. Okei, okay, tai antras tada punktas realiai, kad... Kadangi jūs, nu, čia pagal Vaitkų, VRK norit, kad aš pakeisčiau savo programą, bet aš to negaliu daryti pagal jūsų pačių nuostatas, tai tipo jūs mane verčiat dabar nusiženkašam. Okei, okay, čia taip irgi įdomu. What? Teisės akto pažeidimą. Šitoks komisijos reikalavimas man yra visiškai nesuprantamas. Ir tokiu atveju aš galiu tik tai pakartoti, kad aš vasario 27 dieną jau išreiškiau savo nepasitikėjimą komisijai, pirmininkė, ir tai negavau absoliučiai jokio atsakymo. Tada vasario 27 dieną pareiškia nepasitikėjimo pirmininką negavo atsakymo. Okei. Okay. Dasidėjo dar vienas, I guess, priekaištavimas, nes jau VRK programą, tip, Vaitkaus programą, VRK kažkoks reikalavimas pakeis programą. Tada, nes jūs mane verčia daryti nusižengimą, dabar aš atsiunčiau jum nepasitikėjimą ir negavo atsakymo. Kas dar prisėda prie šito? Dabartinė veikla komisijos po vasario 27-os ir tai sustiprino mano įspūdį ir įsitikinimą, kad komisija viršyje savo įgaliojimus ir savivaliauja. Kaip sakiau, pagal nuostatus, kovo 7 dieną, jeigu aš būčiau norėjęs kažką pakeisti, aš dar turėjau teisę pakeisti savo dokumentuose, šiuo metu aš tokios teisės nebeturiu. Jūsų sprendimas vakar dienos, ne sprendimas, o raštas vakar dienos, kuriame jūs sakote, kad iki kovo 18 dienos, neišaiškinus, ką aš turiu pakeisti programui, aš pats turiu sumastyti ir pakeisti kažką, mano supratimu, yra teisinis absurdas ir nihilizmas. Tai šiuo klausimu... Vėlgi, kad jam sako, kad jis turi pakeisti kažką, bet nepasako, kas blogai, ką jis turi pakeisti, okei. Okay. Tiek. Sekantis klausimas, kurį aš taip pat privalomą tvarką prašau nagrinėti ir svarstyti, yra susijęs su Ingrida Šimonytė. Ir su mano prašymu... Pridedam dar dienos, kažką. Skubiai. Tai dabar kovo 8 dienos prašymas. Kovo 8 dienos. Prisiminkit, kovo 8 dienos. Ingrida Šimonytė. Ir su mano prašymu kovo 8 dienos skubiai pateikti man, kaip politinės kampanijos dalyviui, visus duomenis apie Ingrido Šimonytės jūsų sprendimą, jūsų susijusiu su jūsų sprendimu numeris 33, apie Ingrido Šimonytės išdavimą parašų rinkimo lapų, kuriems jūs pritarėt, kad parašų rinkimo lapų jai neišduodama, apie tai, kaip ir kodėl, kokiu pagrindu remiantis, jūs išdavėt lapus, jeigu nusprendėt, kad lapų neišduoti, pateikti visą informaciją, nes ta informacija verčia mane galvoti, kad ir atsisakymas pateikti skubiai šitą informaciją verčia mane galvoti, kad kažkas vyriausiojo rinkimų komisijai savivaliauja ir šiuo atveju ir bando falsifikuoti kažkokius duomenis. Dabar aš paspoilinsiu čia, dabar jis sakė, kovo 8 dieną pateikė, kad maždaug paaiškinkit man skubos tvarką greitai, Šimonytei, kodėl tie išdavėt lapus. Dabar jis puikiai tą žino ir visi puikiai tą žino, nu, tipo, čia kas sėdi, tipo, jis puikiai žino, kad 20 dienų turi atsakyti, yra limitas 20 dienų. Dar nepraėjo 20 dienų. Bet čia yra tendencija, ką ir kodėl daro jie. Jie puikiai žino, kad rinkimų nelaimės. Nu, tausia, bet koks debilas žino, nu, kad Lėkstutis žino, Vaitkus žino, kad jie rinkimų nelaimės. Čia nėra niekas, kad jie laimėtų rinkimus. Tikslas, kaip ir gero prokremliško, ar prorusiško, ar šiaip dalbajobo, tikslas yra sukelt sumaišti ir sukelt abejonių institucijų darbų. Tai yra vienintelis tikslas. Todėl mes matom, vat, tą tokį popierinį terorizmą jau vos nesuverenų priimantį, kur tiesiog siunčia, klausimus kelia, aiškinkit jiem, nes jie turės išaiškinti, 20 dienų turi, bet jie turės išaiškinti. Turės jiem detalų atsaką duoti ir viską, ir aišku jis įgaus. Bet tu žinai, kad dar limitas nesuėjo 2 dienų. Bet tu galėjai prieš kameras ir aš, vat, Šimonytėjai paklausiau ir jūs man neduodat atsakymą sakyti, nes tu tada gali iškirpti tą įdėti savo žiūrovams ir jo tie žiūrovai dalbajobai, žinai, o jo, matot, Šimonytė dangsto valdžia, neduoda informacijos. Čia yra visas planas, by the way, čia yra visas planas. Prisegam viską, ką tik galim, kad apjuodinti instituciją, sukelt nepasitikėjimą kažkokį. Visą laiką planas yra tas pats, kiekvieno prorusiško žmogaus. Ką jie bedarytų? Visą laiką planas tas pats. Sukelti nepasitikėjimą institucijom. Ir iš visų lygų, kur mes žiūrėjom,
Rusijos, koks yra planas Rusijos pačios, iš jų paviešintų slaptų ten tų dokumentų, gairių visokių. Koks yra planas visą laiką? Nepasitikėjimas institucijom. Vieną kitą savo žmogų atvesti, didinti savo va, tą tokią vietinę politiką įtaką, tipo, kad nepasitikėjimą kelti institucijom. Ir tada, jeigu tai jau sukeli nepakankamą užauginį partiją, tada vieną dieną Rusai jau turi daug daugiau options, ką gali padaryti. Gal kažkur sukelimas vyksta ir tu pafinansuoji. Gal vieną dieną ateini gelbėti brolių Lietuvoje, nes jie prašos pagalbos, bet visą laiką prasėda nuo tokių, tai gerai. Okei. Okay. Nes, toliau. Kaip aš žinau, jūs oficialiai pranešėt, kad jūs skaičiuojat šiuo metu Ingridos Šimonytės balsus. Šitas reikalavimas yra susijęs su tuo, kad ar teisėtai yra išduoti leidimą? Ne, šitas argumentas jau, kad Šimonytė net neturėjo teisės rinkti parašus, tai kad jos parašai nėra iš vis validus, čia man atrodo, jo toks iš vis klaimas yra, bent jau šio Facebook'o postus. Ir su galimybe jūsų neteisėto sprendimo laiku įstatymo nustatytą tvarką apskųsti teismui. Jūs sąmoningai nuo kovo 8 dienos atsisakote suteikti man šitą informaciją. Ir va čia jau sako, jūs sąmoningai nuo kovo 8 atsisakote suteikti informaciją. Jis puikiai žino, kad yra laiko, kad tokiam dokumentui paruošti ir atsakymui paruošti ir suformuluoti ir su teisininkais pakalbėti tokiu užimtų laikotarpiu, tai užims laiko, todėl yra tas limitas, atrodo 20 dienų. Tai obviously užtruks, bet tai netrukdo jam, kad sakytų, jūs sąmoningai nesuteikėt man informacijos. Tai šitas klausimas, aš manau, yra ypatingai svarbus ir jis liečia ne mane, o liečia visus Lietuvos gyventojus, kurie pasiruošia ir nusiteikę. Beje, tai yra mažiausiai svarbus klausimas iš visų čia keliamų, bet okei, okay, dar yra iš tikro klausimų, kur pažiūrėsim, kaip atsakysim. Dabar tiesiog Lietuvos klausim. Lietuvos prezidento rinkimuose. Taip pat liečia ir visus kitus prezidentinės rinkiminės kampanijos dalyvius. Tai čia antras klausimas. Trečias klausimas. Aš nesakysiu trečių klausimų, kad mano pareikšto nepasitikėjimo. Vasario 27 dieną aš pareiškiau nepasitikėjimą visą komisiją, bet jūs į tai nesiteikėt atsakyti. Paskutinis, ketvirtas. Jūs oficialiai pranešėt, kad šituose... Be, aš paminėsiu, nu, jie mėgsta tiesiog savo lapus musikuot, visi jie psichai, mėgsta savo lapus musikuot savo. Rinkėjų parašų rinkimo lapuose yra jūsų sąmoningai įdėti klaidinimai, ir įdėtas prievartos mechanizmas Lietuvos piliečiam, kurie renka parašus, neteisėtai pasirašyti ir neteisėtai patvirtinti, kad jie žino apie duomenų tikrumą. Antrajam puslapį šito dokumento yra parašyta, kad aš parašus rinkęs asmuo patvirtinu. Va, punkelį, ką čia turėtų reikšti šitas žydų kilmės galimai? Ką čia parašiai? Ką čia turėtų reikšti? What? Elgtas normaliai. Kad rinkėjų parašų rinkimo lape piliečių įrašyti duomenys yra teisingi. Kai aš uždaviau šitą klausimą jums, jūs man vienam žmogui atrašėte, kad nėra įstatyminio pagrindo, kad čia žmogus renkantis parašus šitoj vietoj privalėtų pasirašyti, nes jis tiesiog negali žinoti, ar žmogus nurodė teisingai gyvenamoji vieta. Ar jūs teisingus nurodė duomenys. Jūs tai atsiuntėt ir informavote mane, bet jūs neinformavote jokio Lietuvos gyventojo. Visi Lietuvos gyventojai turi teisę žinoti, kad čia yra neteisingas duomuo ir jį pasiuždėti parašo šitoj vietoj nėra jokios prievolės. Beje, jo, tas aš pareiškiu nepasitikėjimą, kas toks reiškia, nu, tipo, jis gali pareikšti nepasitikėjimą. Aš galiu pareikšti, aš nepasitikiu kažko, okei. Okay. Ir nieko. Bet apie tai išgirsim dar. Tai reikalinga ne man, o pranešti per visas masinės informavimo priemonės, kad visi Lietuvos žmonės žinotų apie tai, kad vyriausia rinkimų komisija savo sprendimu. Tai dabar jau esmė yra ne tai, kad jisai prašo, kad čia šis jam kažką paaiškintų, bet čia, kad VRK padarytų viešą visiems žmonėm kažką. Okei. Okay. 22 metų. Rugpjūčio 25 dienos sprendimų 65 padarė sąmoningą klaidinančią klaidą ir jos neištaiso. Aš manyčiau, kad tikslinga būtų pareikalauti, kad šitie lapai būtų sunaikinti ir išduoti nauji lapai, kuriuose nėra klaidinančios teiginių ir klaidinančių reikalavimų Lietuvos piliečiam nusižengti teisės aktam ir patvirtinti duomenis, kurių jie negali patvirtinti. Aš jau nekalbu apie tokias smulkmenas, kad jūs rašote, paso serijos numerį reikia. Tokios serijos iš vis nėra, o jūs reikalaujate kortelės ar paso serijos. Mano suvokimu,
22 metų rugpjūčio 25 dieną sąmoningai padarytas ne vienas pažeidimas, kad būtų apsunkintas parašų rinkimo lapas ir jūs apie tai, pranešę man asmeniškai, neinformavote visų Lietuvos žmonių. Tame irgi reikalingas jūsų sprendimas ir skubus, netidėliotinas sprendimas, nes šiuo metu vyksta parašų rinkimai. Ačiū. Beje, čia buvo ir advokato, ir Vaitkaus kalba. Dabar vėlgi, tai yra komisijos posėdis ir čia nėra svarstomas joks klausimas susijęs su to, ką jie sakė, konkretus, bet ar pridėti į programą, čia yra programos klausimas. Jie dar nedėjo iki pačio posėdžio, čia posėdžio programa. Ar įdėti į posėdžio programą. Aš noriu, kad jūs suprasmet, kas vyksta. Posėdis vyksta, ten Seimo posėdis, pirma kritika ten, ką įdėti į programą, ką išimti, ar visi pritarė dėl programos. Okei, programa yra ir tada dirbam. Ir tada pagal tą programą eini gerai, aptarėm šitą, tai ten nubalsuoji už tą, ką aptarė, ten pasiūlė projektą, tada balsavimo langė balsuoji. Tai čia net nėra svarstymas kažkieno, ar pristatymas savo projekto, tarkim, ar dar kažko. Čia žiūrėk, ar pridėti programą? Okei. Tai ši čia yra Lina Petronienė. Jinai yra komisijos pirmininkė. Jinai, realiai, kaip suprantu, veda. Tai pasiūlė Seimo pirmininkas ir jinai yra vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė. Okei. Okay. Ačiū. Tai jūsų poziciją išgirdome. Mes tikrai šiame posėdėje nesprendžiam, kaip ir rašėm, nesprendžiam dėl darbo atvarkių turbūt. Ar galime spręsti dabar? Ir ar pildom šitą klausimą? Taip, prašom, Andriu. Aš manau, kad mes tikrai jūs išklausėme, to, ko jūs ir norėjote. Ir visais klausimais, aš manau, kad svarstymo čia nėra pagrindo svarstyti, todėl kad tai, ką jūs pareiškite, pakanka mums pabandyti suprasti jūsų informaciją. Manau, kad kiekvienu iš tų keturių klausimų jūs turėsite savo nuomonę, mes negalime svarstyti pasitikėjimo patys savimi, mes savimi pasitikime tikriausiai ir savo sprendimais ir už juos atsakome. Dėl kitų likusių trijų klausimų, sunku ginčytis dėl to, dėl ko neįmanoma ginčytis, kaip antai dėl elektroninių būdų surinktų parašų. Čia yra Andrius Vaišnys, tai aš jo nežinau, surandam, kas jis toks. Jis yra čia, jis yra Respublikos prezidento pasiūlytas komisijos narys tiesiog. Okei. Okay. Už vieną iš kandidačių ir visą tai, kas galima apibrėžti kaip tam tikromis sąmokslo teorijomis, kuriamis jūs mūsų bandote įtikinti, na, nėra priimtina svarstymo tema mums šiuo atveju. Labai plačiai išskleidė advokatas jūsų programą, mums paaiškino. Iš tikrųjų, rinkimų komisija, aš manau, neturi tų teisių perrašyti, rašyti už jūs jūsų programą. Tačiau rinkimų komisija tiesiog atkreipė dėmesį kai kurios dalykus, ne tik tai jūsų, bet pirmiausia visuomenės dėmesį. Ir jūsų teisė yra taisyti ar netaisyti jūsų programą. Bet mūsų pareiga yra visuomenė informuoti apie tai, kas kelia įtarimų jūsų programai, remiantis rinkimų kodekse nustatytais principais. Dabar aiškiai gan realiai išdėstė, kad dėl pasitikėjimo, tu pareiškiai, kad mums nepasitikė. Okei, mes pasitikim savi, manom, kad atliekam savo darbą gerai. Ką čia tu nori, kad aiškintumėm, maždaug. Mes patys plus net savęs tirti negalėtume. Maždaug, what? Okei. Okay. Tada kiti tavo, tu gali nesutikti, ačiū, mes supratom, bet čia nėra svarstytinų dalykų, kuriuos, ką? Maždaug, tu iškloji savo teorijas, savo whatever. Dėl Šimonytės balsų viską, čia mes programos svarstymą posėdžio tipo. Bet tada ant galo, dabar jau čia apie tą pagrindinį tą, kaip čia, klaimą. Atsuksi biškai. Ir jūsų teisė yra taisyti ar neteisyti jūsų programą. Dabar, ką jis aiškiai pasakė, kad mes nesakėm tau kažką keisti, visų pirma. Tu gali keisti, gali nekeisti, bet ne tik tau vienam, bet ir kitiem kandidatam išsintėm pastebėjimus dėl programos. Apie tai dar šiek tiek vėliau, bet dabar čia jo atsakymas buvo, tai maždaug tiek. Dabar šitoj vietoj dar rašau, kai jis, aš klausiau šią dar. Okei, maždaug nieko aš dar ypatingai nesuprantu, tarkim, gal kur čia gali būti problema, bet klausim toliau. Bet mūsų pareiga yra visuomenė informuoti apie tai, kas kelia įtarimų jūsų programai, remiantis rinkimų kodekse nustatytais principais. Tai, ką advokatas interpretuoja dėl atskirų frazių, taip pat nėra mūsų ginčio esmė ar ginčio objektas, jūsų teisė, kaip teisininko tiesiog pateikti savo atsakymą į mūsų raštą, žinoma, ir pasakyti, ar turime mes lingvistikos žinių, ar jų mes neturime. Ar mūsų specialistai jų turi ar ne. Jūs išplėtėte tą paaiškinimą ir tai turbūt bus naudinga visuomenėje žinoti. Ir galutinį sprendimą vis tiek šiuo atveju priims vyriausia rinkimų komisija. Ji tai padarė dėl to, kadangi iš tikrųjų turi išleisti valstybės lėšas jūsų programai publikuoti, jūsų atstovaujamo asmens programą.
Čia yra vienas dar irgi esminis momentas, kad kodėl padarė taip, kodėl tą pranešimą padarė, nes galų gale VRK turės išspausdinti tą pranešimą. Ok. Publikuoti. Todėl aš rinkimų komisijai siūlau išklausius šiandien į darbotvarkę šitų klausimų netraukti. Prašau. Aš kuo toliau, tuo labiau esu sunerimęs ir tiesiog nesuvokiu dabar prieš... Vaitkus vis dar nesuvokia, by the way, ok. ...tingai pasakytos nuomonės, nes ką tik pasakė kalbėjęs žmogus, kad jūsų raštu, kuriame reikalavote pakeisti mano programą, jūs siekiate atkreipti visuomenės dėmesį į tam tikrus programos punktus, bet ne mano programos pakeitimo tikslu atsiuntėt šitą raštą. Tai visiškai prieštarauja tam raštui, kurį aš ką tik mačiau, kurį aš turiu ir apie kurį mes čia svarstom. Pasirodo, man programos pakeisti nebereikia, tik tai visuomenės dėmesio atkreipimo tikslu, bet tokiu atveju ne tam adresatui nusiuntėt, ne man reikia jos siūsti. Jeigu galima, aš dar atsikirsdamas norėčiau papildyti gerbiamą Eduardą. Aš reaguojant į gerbiamo komisijos nario žodžius, kad jūs turite teisę vertinti programos turinį, tai taip jūs turite vertinti, tačiau aš manau, kad kartu gerbiamo komisija turėtų atsižvelgti į proporcingumo tam tikrus principus, kad vis dėlto ar dėl šitų abejotinų teiginių, kurie yra programoje, jūsų manimo, jie yra abejotini, jie, sakykime taip, galimai jūsų manimu pažeidžia kažkokias tai nuostatas įstatymų, tačiau tai nėra patvirtinta ir vertinant visą, sakykime, taip rinkimų, sakykime, skaidrių rinkimų, lygiateisių rinkimų prioritetą, jums reikėtų vis dėlto iškelti aukščiau, kad jo Eduardo Vaitkaus programa būtų, reiškia, užspausdinta netgi su tokiom abejotinom, sakykime, ar klaidom, ar kažkokiais tai netikslumais, nei jos iš viso nespausdinti, todėl kad šiai dienai yra susidūrėma, iš Eduardo Vaitkaus susidūrėma, kad... Šiai čia jau yra biškai, ok, nu čia... turėtumėt vis tiek išspausdinti, kad ir su klaidom ir panašiai. Ir čia man jau toks biškai tarimas jau iš karto kilo, pala. Apie ką jūs iš tikro kalbat dabar? Nes Vaitkus savo Facebook'e visur pasakoja, kad čia bando su mumis susidoroti, mūsų bijo valdžia, interviu neviešina. Dabar toliau pasakoja, VRK man siunčia, kad aš turiu programą keisti savo. Dabar pradeda iškėti, kad pala. Niekas tau nesako programus keisti. Tu atėni klausi, ką man tiksliai pakeisti, jie tau sako, mes tau nieko nesakėm keisti, tu nori gali keisti, nori ne. Tada paaiškėja, kad mes tiesiog atkreipim dėmesį, kaip ir visiems kandidatam, nu, nes galų gale mes turėsim spausdinti tas programas ir jeigu jas prieštarautum tikrum taisyklėm, nu, mes negalėsim jų spausdinti. Ir dabar advokatas sako, pala, jūs turėsit, nu, turėtumėt vis tiek mano nuomonę maždaug spausdintis, tai pala, čia viskas vyksta ne dėl to, kad kažkas bando užtildyti, ne dėl to, kad kažkas bando neprileisti prie kokių rinkimų. Čia dėl to lankstinuko, kur VRK, vyriausio rinkimų komisija, atspausdins iš savo lėšų vieną dieną prieš rinkimus. Arba ten, kai eisit balsuoti, nežinau, gal ant sienos ar kažkur bus pakabinta apie kiekvieną kandidatą. Tai čia būtent dėl to, ką jie atspausdins. Čia yra tas susidorojimas, jau kur Vaitkus kalba. Aš čia dar iki galo nesuprantu, bet klausom toliau. Bet visos tiek žiniasklaidos priemonės, tiek nacionalinė televizija, tiek visos kitos, jos bando cenzūruoti jo iš viso bet kokias mintis ir programą. O ir čia beje. Yra susidūrėma, iš Eduardo Vaitkaus susidūrėma, kad visos tiek žiniasklaidos priemonės, tiek nacionalinė televizija, tiek visos kitos, jos bando cenzūruoti jo iš viso bet kokias mintis ir programą. O dabar... Niekas nebando cenzūruoti jo minčių ir programos. Niekas. Nebandė niekad. Niekur. Jie tą kartoja, dėl žinių radio vat kartoja, niekas nemėgina net cenzūruoti. Ok. Matome, kad VRK taip pat bando nespausdinti jo 1800 simbolių programos, kurie yra glausta, dėl tam tikrų abejotinų tam tikrų vertinimų. Tai aš manau, kad vis dėlto prioritetas turėtų būti, kad visuomenė turėtų plačiai sužinoti apie programos turinį, o ne teikti prioriteto kažkokiam tai abejotinam klaidom. Čia, Gitana kelia ranką. Dėkuoju. Tada Gitana Matekuvienė. Kas yra Gitana Matekuvienė? Tai yra pasiūlė Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partija, jin tiesiog komisijos narė. Čia, Gitana kelia ranką. Dėkuoju. Iš tikrųjų, klausant, na, turbūt didžiausia diskusija šiandien kelia programos klausimas. Ir klausant advokato parengto dokumento, kurį jūs skaitėte, bent jau aš išgirdau, kad jūs iš tikrųjų nagrinėjate programą ir nagrinėjate mūsų atsiųstą raštą. Ir tai, ką jūs pasakėte, na, iš tikrųjų, jūs darote skirtį tarp nuomonės ir tarp teiginio.
Ir tai, kas dabar yra programoje, didelė dalimi yra suformuluota kaip teiginiai. Ir tai, kad jūs galite paaiškinti ir jūs tai mokate paaiškinti kaip siekius ar ne kandidato, kaip kandidato pasiryžimus, tai rodo, kad tas raštas jis iš tikrųjų buvo suprastas ir buvo atkreiptas dėmesys. Aš tiesiog noriu atkreipti dėmesį, kad jūs šiandieninėme savo rašte kalbate būtent apie tai, kas programoje kelia mums klausimų ir kad jūs į tai galite įsigilinti. Dabar, ką jinai pasakė, realiai, kažtai programoje, nu, atsiuntė tą pranešimą VRK ir mes skaitėm tą programą, nu, kai tu skaitai šitą tekstą. Dabartiniai išdavikai valdžioje atėmė iš mūsų teisę patiems nuspręs savo likimą. Čia nėra joks klausimas. Čia yra teiginys. Ir kai kur, pavyzdžiui, ar mes čia esame svetimi, dabar, ką jinai labai teisingai pasakė, kad netgi pats advokatas, kai aiškina, mes labai specifiškai rinkome žodžius, jie dabar dylina ne su savo fanais. Nes Vaitkaus fanui parodysi tą tekstą. Ir Vaitkaus fanas, kai jo čia teiginių nėra, matai, yra klaustukas. Bet dabar bet kokiam sveikam žmogui tu pradėsi kelt klausimus. Čia yra viena tų just asking questions. Aš ne gifo ieškau, bet... Tas just asking questions. Tai yra strategija. Kai tu mėgini, nenori pasakyti po teiginio tiesiai, bet tu techniškai pasakai savo teiginius klausimo formą. Pavyzdžiui, mes kalbėjom su to tikros vatnikas, kur buvo mano YouTube'ės kanale, gali rasti. Ir jisai būtent tą strategiją, pavyzdžiui, ir aš tada išmokau, kaip reik dylinti, tarkim, su tokiais žmonėm ir panašiai. Tai kur tu užduoji tiesiog klausimus. Juose implaindamas, nu, patį argumentą savo, arba pačią poziciją. Pavyzdžiui, ar mes esam svetimi? Kodėl ukrainiečiai gali nesilaikyti statymų? Ar mes esam svetimi? Tai yra teiginys. Mes esam svetimi savo šaly. Ir tai yra aiškiai formuojama ir tu nori pasakyti teiginį ir tiesiog klaustuką gale parašai, okei. Okay. Tai dabar, kadangi dylina čia su VRK, su institucijos darbu, kur protingi žmonės susirinkė. Jie nėra tobuli, turbūt niekas nėra tolmas, bet gan protingi žmonės, ir ne Vaitkaus fanai, žinai. Jie labai aiškiai tą vat Gitaną iškart pasakė. Tai labai aišku, paskaitant, kad tai yra teiginiai. Ir jo, tu gali klaustukų pridėti, bet tu labai aiškiai sakai. Netgi taip, kaip formuoji, pavyzdžiui. Mano siekis sugražinti Lietuvą Lietuvos žmonėms, kad jie patys nuspręstų. Ir tada tipo dvitaškis, nu, brūkšnelis ir vardins, ką jie patys nuspręstų. Ir tu taip gražiai gali savo teiginius pateikti klausimo formą. Nuostabu, tipo. Ar dalyvauti NATO, ar ne? Dažnai, ar ne? Kariauti Amerikos proksi kare, ar ne? Bet čia yra teiginiai, kad mes dalyvaujam proksi kare ir paskui jo, tipo, klausimas yra implied, kad čia, ar mes norim tai dalyvauti jo, bet tu realiai labai aiškiai išsakai labai daug teiginių, ką tu galvoji savo pozicijom. Ir VRK, ta, kaip aš suprantu, vat Gitana tą realiai ir pasakė. Kai jūs patys suprantat, kame problema buvo, nes jūs iškart atkreipė dėmesio į apie ką mes kalbėjom, tipo, ir jūs mėginat apginti tada tos teiginius. Kad čia iš tikro arba teisybė, arba pagrįsti, arba nebuvo tik... Okei, bet tu puikiai suprantat, apie ką kalba. Tai reiškia, kad Vaitkus ir advokatas, jie puikiai žino, kai jie čia nusišneka. Bet viskas čia yra cirkas. Čia jie daro šou savo debilams sekėjams, kad sudvejoti, arba šiaip žmonėms, kad sudvejoti varaką darbų. Okei, klausom toliau. Dar bus du žmonės, kurie realiai viena ypač moteris, kurie ypatingai gerai paaiškins dar labiau. Okei, toliau. Jeigu galima reaguojant, norėčiau pasakyti tiesiog, kad pats programos turinys, jeigu yra VRK nuomonė keliami klausimai dėl tam tikrų teiginių ar žodžių, tai aš manau, kad vis dėlto, vėlgi vadovaujantis tuo proporcingumo principu, galbūt reikėtų tada, jeigu VRK nuspręstų, uždengti arba išbraukti ar užtušuoti tam tikrus žodžius, bet ne sakykime, drausti arba nespausdinti visos programos kaip visa apimtimi, todėl kad mes juk visi dabar suprantame, kad visa programa jinai neprieštarauja visiems tiems principams, kurie yra nurodyti. Todėl aš siūlyčiau, kad yra žymiai mažiau žalingos, sakykime, priemonės, ne tokios kraštutinės, kaip iš viso tos programos nespausdinti. Gerai, aš įsiterpsiu, nes čia papildomai man atrodo būtina, kad komisija jūs nenurodėt nei vienos frazės. Tada grįžta prie to pačio argumento. Jūs nenurodėt frazės. Jie ir neturėjo tau nurodyti frazę, ypač kai tavo advokatas ir patys jūs pasakėt, kad jūs labai atsargiai atsirinko žodžius, tai yra kalbat abstrakčiai, kad tada galėtume atsakyti, va, jie negali prisikabinti prie konkretaus žodžio. Jo, nėra konkretaus žodžio. Tai yra labai aiškiai žinutė transliuojama iš to, kaip tu parašėjai, nu, okei. Okay. Ir tai ir yra tas antivalstybinis, o tas, nu,
pažeidžiantis dalykas, ką VRK atkreipė dėmesį, bet nieko neliepė keisti, nieko nereikalauja keisti, gali nekeisti. Problema bus ta, kad jeigu tu nepakeisi, arba tokį vat pristatai savo programą, galų gale VRK gali nuspręsti, kai jiems reikės jau spręsti, kai jie negali spausdinti, nes jie turės būti pavaldus, nu kaip čia ir įstatymui. O įstatymu ten tvarka yra numatyta, kas ten pažeistų kokią retoriką, nepažeistų, ar jie gali iš savo lėšų tada spausdinti. Bet čia ne šis, nei tas jau, okei. Okay. Jei vieno žodžio, išskyrus išdavikai, apie jo išdavikus labai paaiškino pakankamai advokatas, jūs nenurodėt frazės, kuri yra jūsų nuomonė netinkama. Jūs nurodėt kažką aplamai, dvasę, kokią jūs pajautėt, su dvasiomis pasikalbėję. Jūs nepasakėte, kad netgi dėl NATO, kuris sakinys jums yra netinkamas pagal jūsų sprendimus. Ir kokiem teisės aktam jis netitinka. Jūs tiesiogiai tvirtinat, kad savo sprendimu jūs tvirtinat, kad Lietuvos valstybei, Lietuvos žmonėm išstoti, pavyzdžiui, iš NATO karinės organizacijos tiesiog negalima. Nors tai yra netiesa. Išstoti iš NATO pagal visus juridinius argumentus, visas teisės normas galima per 12 mėnesių nuo šio mėnesio. Tai yra tokia teisė Lietuvos žmonės ir Lietuvos valstybė turi. Šitie tarptautiniai įsipareigojimai dėl NATO gali būti pakeisti per 12 mėnesių atitinkant visiems teisės aktam. Jūsgi sakote, kad tokie teiginiai yra negalimi. Aš pakartoju. Vyriausia rinkimų komisija, nepateikusi nei vieno konkretaus mano sakinio, o pateikusi apibendrintus savo sapaliojimus, tik tai diskredituoja save ir... Ir šie savo įgaliojimus. Okay, čia biškuką pratrūko, jau sapaliojimus pradėjo sakyti, nes jis mato, kad čia nieko jau nepeš. Mums šitas pagrindinis. Tada, palais, yra Maksimas Reznikovas. Čia jau, jo, tai jis yra pirmininko pavaduotojas, sekretorius, pasiūlė teisingumo ministras. Vienas klausimas gal šiandienos pokalbio turinio. Žiūrėkit, aš pasitikrinau vakar siųstą raštą, ten kalbama apie tai kad jums pasiūlyta pataisyti programą ankstesnėme rašte kalbame apie prašomime pašalinti. Ir tuo raštu yra išreikštos abejonės, kurias kelia programa. Na, kaip jis pasakė, tai, jums... čia gal jau biš palėtinam. Pasiūlyta pataisyti programą ankstesnėme rašte kalbame apie prašomime pašalinti. Ir tuo raštu yra išreikštos abejonės, kurias kelia programa. Raštas yra indikacija, kad kai VRK iki 21 kovo turės spręsti dėl programos publikavimo leidinyje arba nepublikavimo, šitoje vietoje bus ginčas. VRK nariai turi teisę turėti abejonę, turi teisę diskutuoti, ar programa bus skelbiama ar nebus skelbiama. Dabar atkreipi dėmesį, kaip jis vardino, kad 21 dieną, kai VRK turės spręsti dėl savo to programų to bukleto, kaip jis vadinas, nežinau, kad bus ginčas. Nes VRK tam ir yra, kad tikrintų tas programas, žiūrėtų, jie už tai atsakingi ir yra. Tai jie dabar atsiuntė Vaitkui raštą, kad dėl jo to, tos programos, kai reikės spręsti, ar jie už savo lėšas, tada spausdins tą už mūsų visų lėšas, kad bus ginčas. Tai esmė yra ta, kad... Čia ne tik, kad netildo Vaitkaus VRK, o jam padeda, kaip mažam debilui, kad žiūrėk, durniuk, tu rašai šūdus, dėl kurių mes paskui negalėsim, galbūt, nes bus tyrimas, nu, ar ten ginčas, nu, negalėsim spausdinti, tai žiūrėk, tu pakeis, problemų nebus, ir tada mes galėsim išspausdinti. Jie jam padeda. Čia netildai, jam padeda VRK, kaip dirba savo darbą, kaip ir turi dirbt, ir čia jam bando padėti, ir net ne jam vienam, nes kai kurie irgi, reiškia, ar klaidų padaro, pavyzdžiui, gramatikos, jeigu kokia klaida būtų, jie tą irgi praneša jiems, kad yra vat, tokios problemos, nepakeisk kažką, net tu negali taip rašyti, ar dar kažką, tu gali ką nori rašyti, ir tu galėsi dalyvauti prezidento rinkimuose, su kokia tik nori programą. Bet jeigu tu norėsi, kad VRK išspausdintų už mokesčių mokėtojų pinigus, tavo programą, šalia kitų programų, ten tam tikroj vietoj, tau praneša iškart, kad nu, bus ginčas. Dabar dar net nesprendžia to ginčio. Niekas dar tu paskui tą sprendimą galėsi skūsti, aišku, visas procesas yra.
Bet dabar nieks nieko nenusprendė. Nieks nieko nepasakė, net kad yra ten garantuotai kažkas blogai. VRK paskaitė tą programą, kaip ir bet koks sveikas žmogus paskaityti už tą programą. Nu čia yra, blėt, absurdas. Tu ukrainiečius nesamoningus statementus sakai, ukrainiečius galimai tipo žeminį, valdžioje esančius išdavikais vadinti, tipo senį, čia bus problemų. Nu, jeigu nori problemų, jo, bet mes perspėjom, kad čia bus problemų. 21 ar ten 20 dieną, nu, kai mes jau turėsim nuspręsti, ar viskas atitinka, visus įstatymus, viską, čia bus problemų ir mes ginčysimės. Čia buvo tas. Vaitkus tą patikinėja, kaip kad jį užtildė, jau vos ne lagerį išsiuntė. Aš nežinau, kaip Vaitkus čia, what the fuck? Bet gerai. Šitas žmogus dar nebaigė atsakymą, tai Maksimas Reznikovas labai greitai, labai apie esminį dalyką čia iškart šneka. Abejonė, turi teisę diskutuoti, ar programa bus skelbiama, ar nebus skelbiama. Tai yra mūsų diskrecija. VRK nenori jūsų palikti toje situacijoje, kur 21 dieną mes susirinksime ir jūs sužinosite apie ginčą ir turėsite vietoj, galbūt neturėdamas galimybės reaguoti, spręsti to klausimą. Tai čia yra VRK diskrecija. Jūsų teisė nesutikti, jūsų teisė pateikti teisinius argumentus, ką advokato perskaitytų raštų jūs padarėte. Jeigu jūsų netenkins VRK priimtas sprendimas, jisai gali būti skundžiamas teismui. Ir ta situacija... Beje, jokio sprendimo dar nėra. Vėlgi, jis labai aiškiai pasakė, mes čia tau gero senį linkim. Nes... Perspėjimat iš anksto, kad bus ginčas ir jeigu mes to ginčio metu priimsim tau nepalankų sprendimą, tu galėsi apskūsti. Tvarka viskas yra. Bet dabar perspėjom, kad, nu, kad bet čia dar net nėra jokio nuosprendžio. Nieko. Viskai nieko net nėra. Siūlau žiūrėti. Taip, VRK išreiškia abejonę, jūs turite teisę išsakyti savo argumentus, bet mūsų bendradarbiavimo dvasia ir yra apie tai, kad mes geriau iš anksto pasakysime apie abejonės, kad jūs turėtumėt galimybę arba koreguoti, arba pasiruošti. Ir tai yra svarbiausia. Šiandien mes to klausimo nespręsime, mes įspręsime 21 dieną ir jūs jau užsakėte argumentus ir aš tikiu, kad 21 dieną irgi jos išreikšite. Tai šiandien tą klausimą aš siūlyčiau. Tai dabar dar primenant, tai grįžta dabar biškai atgal. Jie dabar sprendžia dėl programos patvirtinimo klausimą. Ar įrašyti kažką į programą ar ne? Atėjo Vaitkus su savo advokatu ir Vaitkus, nu, tipo, apsimeta protingų žmogum, žinai, viską, savo advokatu, viską, ir, nu, jie aišku žino, ką daro, bet ir tada išpylė visus savo argumentus. Dabar visų pirma nėra svarstomas klausimas, kai 21 dieną svarstys klausimą ar viešinti ir tada sakys, tau žiek yra, nu, dalykai, kur mes negalim viešinti, tada tu tuos argumentus pateiksi. Bet jie, Vaitkus turi minėti advokatus, jie puikiai žino, kad jų programa yra nesąmonė. Jie puikiai žino, kai rinkimų nelaimės. Galimai net parašų nesurinks. Greičiausiai surinks, bet tipo. Viskas, kas vyksta čia, yra cirkas jų rinkėjim ir gal kai kuriem žmonėm kuo daugiau paliesti, kad diskredituoti VRK darbą. Čia vienintelis tikslas yra. Kad pasirodyt, va, mes kovojam prieš sistemą, mus bando užtildyti, Šimonytės balsai neteisėti, jeigu mes nelaimėsim, rinkimai pavokti, čia jau Trumpo ta rinkiminė kampanija, Stop the Steal ir neteisėti rinkimai. Čia yra taip akivaizdu, ką jie daro. Bet jie tą daro, aišku. Man tas yra fascinating, bet gerai, paklausom darbiškai. Čia jau beveik pabaiga. Uždaryti, o į 21 dienos sprendimą mums visiems einant pasiruošus, jūs žinote, kad mes skaitėme jūsų programos santrauką, jūs turite galimybę pasiruošti argumentus. Labai trumpai, argumentus, jeigu gausiu kokį sakinį išbraukti, aš jį galėsiu svarstyti. Kai aš jį gausiu, tada aš ir svarstysiu. Tai pirmas ir antras. 65 dienos jau... Tai ir gausiu tada, kai bus svarstama. Gausiu, tada aš ir svarstysiu. Tai pirmas ir antras. 65 dienos jau yra mažiau kaip 65 dienos. Aš neturiu teisės, jūsų nuostatose yra parašyta. Nemažiau kaip 65 dienos. Pakeisti aš neturiu teisės. Čia nėra dokumento trūkumas, čia yra turinys ir mes tiesiog neturim skelbti ir yra, kad gali neskelbti. Tai jūs dar turite progą pasitaisyti. Trūkumas yra, kai tarkim, jūs kažkokio nenurodo duomens anketoje, biografijoje, čia yra netrūkumas, čia yra tiesiog tas, nu, kad galimai netinka turinio. Tai čia yra tas dalykas. Ir...
tada, visų pirma, jam netgi patikslino, kad aišku, gali fucking keisti. Skelbti yra, kad gali neskelbti, tai jūs dar turite progą pasitaisyti. Trūkumas nėra dokumento trūkumas, čia yra turinys ir mes tiesiog neturim skelbti yra, kad gali neskelbti, tai jūs dar turite progą pasitaisyti. Trūkumas yra, kai tarkim, jūs kažkokio nenurodo duomens anketo, biografija, čia yra netrūkumas, čia yra tiesiog tas, nu, kad galimai netinka turinio, tai čia yra tas dalykas. Ir Andrius kelia ranką ir pas Olgą mačiau kelią, tai prašau. Rolandas Michalauskas parašė. Vaitkus Vatnikas, to galima sutikti. Koks kieno reikalas, kas jo programoje? Nu visų pirma, VRK reikalas. Tai yra vyriausių rinkimų komisija. Tai yra jų reikalas. Būtent jų reikalas. Nes jie už mokesčių mokėtojų pinigus paskui turės spausdinti tas programas savo lėšomis ant tų bukletų, nu tų knygučių visokių ir panašiai. Ir jie turi laikytis nuostatų, pavyzdžiui, kad jeigu tu negali žeminti esamų pareigūnų, ten ar dar kažko, ir jeigu programai tu tą parašai, jie galės neišspausdinti, jie privalės, tai yra neišspausdinti to tavo programui tekstą. Tai exactly jų reikalas, tam institucijai ir skritarin, tą ir daro. Tai čia visų pirma. Karoli, aš ne Karolis. Aš suprantu, kad tau ir su teksto suvokimu, ir su klausa gali būti galimai sudėtinga, bet aš nesu Karolis. Čia, aš nežinau, su kuo tu kalbi. Toliau. Suprant, kas yra žodžio laisvė? Puikiai suprantu. Kuo parodžiau, kad nesuprantu, tai čia visų pirma, Rolandai. Ne, manipuliuoja, tai gali žeminti, čia nėra atsakymai tai, ką aš pasakiau. Čia yra tavo emocionalaus lašautinimas, tai nėra atsakymas, ką pasakiau. Dabar nori šnekėti, Discordas yra, balsų prisijungi, galim šnekėti. Bet aš tau pasakiau faktus. Jei tau nepatinka, tu šlaistais toliau, nesprant, kas vyksta, sorry, aš tau nepadėsiu, gerk vaistus ir gal bus geriau. Okay, klausom toliau. Taip, iš tikrųjų programą turėsit teisę taisyti, jei norėsit. Vienas. Čia yra Andrius Puksas, palašė jau skaičiau, Andrius Puksas, ne. Jo, komisijos pirmininko pavaduotojas pasiūlė Lietuvos teisininkų draugė, okay. Tai ką aš... Taip, iš tikrųjų programą turėsit teisę taisyti, jei norėsit. Ir vienas dalykas ir labai teisingai apibendrino visą situaciją kolega Maksimas. Iš tikrųjų mes gavę visus projektus programų įvertinom ir pamatėm vietas, kur gali kilti diskusijos. Ir prevenciškai tiesiog atkreipiam dėmesį, ne vieno jūsų, tą galiu pareikšti, buvo ir kitų kandidatų. Į kitus kandidatus kreiptasi, kad yra tam tikros vietos programose, į kurios mes atkreipiame dėmesį ir kai ateis laikas tvirtinti programas, tiesiog yra potencialas, galimybė dėl diskusijų, dėl konkrečių teiginių. Ir nei vieno kandidato programai nebuvo taip, kad visi teiginiai netiktų ar būtų klausimas dėl jų, tiesiog buvo tam tikrose vietose pas kai kuriuos, kur matėm, yra potencialas diskusijom ir tiesiog norėdami galbūt užbėgti už akių prevenciškai, atkreipiam dėmesį, kas galėtų vykti per tą pačią 21 dieną. Dabar dar kartą labai labai lietai paaiškino, kad čia nėra joks sprendimas, nėra joks pareiškimas, kad turi privilai pakeisti savo programą, bet 21 dieną, kai jie turės spręsti, gali būti problema. Ir dabar ne tik jam vienam, by the way, ne tik Vaitkui išsiuntė, bet nieks daugiau nekalba ir dramų nekelia, Vaitkus kelia. Nes jis vėl žino, kad rinkimų nelaimės, bet kaip jam maksimaliai sukurti šurmulą ir vėlgi parodyti, kad institucijos neveikia. Ar kažkaip dvejoti institucijų darbų. Tai va šitaip darai. Ok. Toliau. Čia man atrodo paskutiniai. Sveiki. Jūs. Malonu, kad... Ok. Ir šitas, jos iš tikrųjų pasisakymas, man buvo pabaigai paliekam geriausia. Tai yra Olga Kilkinova. Pasiūlė Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungą. Kaip suprantu, jinai prisidėjo prie rašymo to teksto. Aš nežinau, čia paminės tą. Bet jos atsakymas man pasirodė labai geras, labai adekvatus ir mes galim paklausyti dar ir čia, okei. Okay. Dėjote, taigi aš turbūt nesikartosiu, jau kolegos labai daug ką atsakė, bet tiesiog labai norėtųsi kalbėti tiesiog iš tikrųjų teisinės klausimais, teisinių pagrindimų, čia vat yra atstovas, advokatas, atsižvelgiant į rinkimų kodekso normas. Tai turbūt aš trupučiuką paaiškinsiu, 65 dienas tai yra iki pareiškinių dokumentų pačių pateikimo, bet kodeksas leidžia vyriausio rinkimų komisijai, svarstant jau dokumentus, ką kalbėjo kolegos apie programas, iš tikrųjų išreiškė savo abejonę pateikti jums ir be abejo, suprantate, čia jūsų teisė. Aš taip pat visus tuos raštus žinau, kuriuos mes rašėm, nes kaip jūs matėte, visi tie raštai yra
suderinti su VRK nariais, mes tikrai turėjome ilgą diskusiją. Noriu pasakyti, kad, nu, jūs aišku vertinate taip, kad galbūt kaip neigiamą dėmesį, bet tokį dėmesį sulaukite ne tik jūs ar kiti kandidatai, nes yra dar kiti, kur mums taip pat užtrigo tam tikri klausimais. Ir kaip teisingai pasakė kolegos, mes šiandien nesprendžiam klausimą dėl to, ar spausdinti jūsų programą ar nespausdinti. Advokatų pasakysiu, turbūt vyriausio rinkimų komisija tikrai yra kompetitingas kolegalus organas, kuris priims sprendimą, atsižvelgiant ir jūsų išsakytus argumentus ir pono Vaitus pateiktą poziciją dėl tam tikrų nuostatų. Čia yra kitas klausimas. Ir aš, žinot, nemanau, kad būtų gerai už kažką tai užtušuoti. Tai sukeltų, nu, čia net nėra tokios mūsų pareigos, ar tai sukeltų dar daugiau klausimų. Tai yra klausimas, ar, pasakysim, šiuo atveju, ar bus rastas bendras konsensusas ar ne, jeigu net ir VRK išspausės tą programą, kurio jūs pateikėt, jeigu jūs norėsite teikti, tai be abejo apie tą sakinį, kuris kalbėjote, jisai bus nurodytas, tai yra mūsų pareiga tą nurodyti ir mes suprantam, kad čia yra, ta prasme, jūsų turinys. Aš tiesiog, nu, tikrai gerbdama visus kandidatus noriu pasakyti, čia ne šiaip sau užsakyta nuomonė. Čia yra kandidato, pasakysim, politinis požiūris, jo yra programa, tai yra jo nuostabas, tai yra jo matymas, ta prasme, kaip jisai elgtųsi, jeigu būtų išrinktas prezidentu, tai yra rimtas dokumentas. Ir šiaip tai aš manau, kad gerai, kad mes diskutuojame. Gerai, kad VRK atkreipė tą dėmesį. Nesuprantate, jeigu VRK dabar jums neparašytų raštus ir kaip pasakė gerai kolega, 21 dieną jūs sužinote, kad programą, nu, PVZ priimtas sprendimas, programą neįspausdinta. Tai čia mes pažįstumėm jūsų teisę į gynybą ir labai stipriai pažįstumėm. Šiuo atveju VRK iš savo pusės pasirinkė, ta prasme, pasielgė labai gerai. Jinai įspėjo, pasakė viskas ir jeigu jūs atkreipėte dėmesį. Jo, čia yra esminis dalykas. Jeigu kažkas tikrai norėtų susidoroti su Vaitkum kažkaip arba piktavališkai kažkaip jo programos neviešint tada, jie kaip tik tada jo būtų tylėję. Ir tada ant pačio galo, žinai, ir nebegali gintis, fuck you, bet jie to nepadarė. Jie legit bando pensininkui padėti, o jisai nesupranta ne to, kaip, okay, bet jin čia kol kas nailina visus pointus, labai geras atsakymas kol kas, toliau. Tai, kad turi būti pašalinta, bet visur jums nėra kategoriškai pasakyta, kad nebus spausdinta programa. Pasakyta, bus sprendžiamas klausimas. Buvo pasakyta data. Tai, žinote, nu, žiūrint, mes visi stebim visus kandidatus, čia mūsų toks yra darbas, žiūrim jūs pasisakymus, aš manau, kad jūs esate išsilavinimus protingos žmogus, kuris tikrai suvokia, ką norima pasakyti, ką nenorim pasakyti, ir tikrai mokate apsiginti ir pateikti savo poziciją. Tai tam ir yra šita diskusija ir šitie klausimai. Deja, norėčiau pasakyti vieną jūsų klausimą dėl VRK nepasitikėjimo, jūs vėlgi sakau, turite teisę išreikšti nepasitikėjimą. Bet jau ne mums, kadangi mes patys save nesprendžiam. Netgi tas pats klausimas, jeigu būtų pasakyta nepasitikėti kitu ar kitu nariu, netgi kolegas negali tas spręsti. Tam yra institucija, kurioje mes esame skaitingi, tai yra Seimas, jeigu iš tikrųjų manote, tai vėlgi aš sakau, jūs turite pilną teisę pareikšti tokio nepasitikėjimo, tiesiog mes patys dėl save nesprendžiam. Ir aš, nu, pasakysiu savo vardu ir savo komisiją, aš manau, kad aš pasitikiu savo kolegomis, pasitikiu savimis. Ir tikrai galiu pasakyti, kad mes veikiam teisės aktų nustatytą tvarką, nepažįstame. Nes advokatas labai gerai žino, kad yra institucija, tai yra teismas, kuris šituo klausimu aš taip pat turiu savo nuomonę, kuris gali išspręsti klausimą dėl tam tikrų, pavyzdžiui, galimų arba įtarimų arba pažeidimų. Ir gana yra vis tik yra didelė praktika VRK sistema, kad tam tikri įtarimai, jie nepasitvirtina teisme ir teismas pripažįsta mūsų sprendimus teisėtais ir pagristais. Aš manau, kad noriu taip pat priminti, kad į visus klausimus, kur kreipiasi kandidatai ir kiti suinteresuoti asmenys arba rinkėjai, kurie iškelia kažkokią tai problemą arba skundą, mes visada atsakom, statyti tvarką šiaip, tai rinkimo metu mes stengiamės kuo daugiau, kuo greičiau atsiprašau atsakyti, bet šiaip tai jeigu bendras advokatas žino, bendras terminas yra pagal viešo administravimo statymą, tai 20 darbo dienų mes turime tą teisę. Ir tai tikrai yra, nes su visa pagarba jums, jūs ne vienas esate, žinot, tikrai šie rinkimai yra sunkus, tikrai yra daug klausimų keliama, tikrai yra daug kažkokių tai ten abejonių, kaip taikyti kodekso nuostatas ar ne, kodeksas yra jaunas. Ta prasme, ir kaip matėte, jis net buvo pakeistas šiais metais, nes, nu, savivaldybės rinkimai į merus ir tarybų parodė, kad yra tam tikrų kažkokių tai neaiškumų arba galbūt skirtingų vertinimų tam tikrų nuopų, dėl to jis buvo pakeistas. Tai aš manau, kitus jūs taip pat dviejus iškeltus klausimus, vyriausia rinkimo komisija jums pagristai, ta prasme, teisėtai, pagristai ir labai išsamiai atsakys, jūs gausite atsakymą, jeigu būsite nesutikę su tais atsakymais. Mes jis... Čia beje, čia apie tą, kuris kovo 8 dieną išsiuntė, duokit man duomenis apie Šimonytės ten. Visą procesą, ne? Labai aiškiai pasakė, mes atsakom ir gausi tikrai visą atsakymą iš samų su visko, tiesiog tai užtruks biškai. Nes, blėta, nu, daug dalykų reikia suderinti su visais ir dabar rinkimų metas ir jūs ne vienintelis kandidatas esat Jesus. Ir jie turi tam 2 dienų, atrodo, jo. Ir Vaitkus tą puikiai žino. Jam aišku, jo advokatai tą pasakė, jeigu jis nežino, jis puikiai tą žino. Kai jisai klausė neduoda man informacijos sąmoningai, jisai puikiai žino, kad jis gaus tą atsakymą, bet jis dabar kuo daugiau dienų negauna, jis kiekvieną dieną tą kartos, kuo garsiau los. Lygiai tą patį darė, kai žinių radijas nedėjo interviu. Vieną dieną.
Vieną dieną neįdėjo. Tai per tą dieną, kol neįdėjo, jis buvo didžiausia auka planetoj. Mane tildo, mane bando užtildyti, man neviešina, manęs bijo. Tada įdeda, išsigando mūsų idėjų ir viskas. Daugiau apie tai nešneka, bet tą vieną dieną buvo langas. Dabar šičia kiek jau turi 20 dienų langą, kur pis protą. Tada aišku gaus atsakymą. Jis aišku gali blogai ten interpretuoti, kaip ir šitą pareiškimą dabar iš VRK. Ir tęsias toliau. Tai yra visiškai outrage farminimas žmonėm tupiausiam, kurie nesupranta, kas vyksta. Viskai ir jie, yeah, okay, toliau, tęsk. Tada tai rašo, kas galėsite kreiptis į teismą, nes kiekvienas žmogus, jeigu jis jaučiasi, kad jis turisuotai tai tikrai situacija, arba jis mano, kad ta situacija galimai pažįsti jo teisėtai pareigas, turi teisę tą padaryti. Tai, manau, ir kolegos ir aš, mes atsakėme visus jūsų šiuo metu keliamus klausimus ir... Pasižiūrėsime, ta prasme, ir auksime tos 21 dienos, jau kalbant apie programą, o kitus klausimus tikrai gausite atsakymą ir su nurodyta apskundimo tvarka, ir jeigu jums netenkins tam tikri dalykai, mes išaiškinsim ir parašysim. Tikrai, ką mes supraskite, ir kad ir ne visus dokumentus vyriausia rinkimų komisija gali pateikti, nes yra tam tikri vidiniai dokumentai, yra tam tikri dokumentai susieti su tam tikrų žmonių asmens duomenimis, tai nėra toks paprastas dalykas, bet kad jūs galite realizuoti savo teisę nesutikti su priimtais sprendimais, tai yra visuotinė žinoma, tai yra konstitucinė jūsų teisė apginti savo galimai pažeistas. Čia net paaiškino, kad tai užtrunka laiko dėl įvairių dalykų, surinkti tokius duomenis, kaip jisai paprašė ten ir privatumas, ir ne vieši dalykai gali būti, tai reikia laiko, kad atsakyti tokį. Teisės teisme, tai tiek aš mano pusės, ačiū. Tai ačiū ir aš tik priminsiu, kad mes ne patį klausimą sprendžiamas. Sakyti, galiu pabaigti, kad mes sprendžiam ne šį klausimą, mes dar sprendžiam vis dar darbotvarkės klausimą, kolegos. Jinai priminė jo, kad 40 minučių čia vis dar darbotvarkės klausimas. Ant kiek nesupranta Vaitkus ir advokatas, kas čia vyksta ir kokia, supranta, bet kodėl tiesiog trukdo dirbti. Primenu, tai va, gerai, prašom. Tai ar dėl Ingrido Šimonytės galiu šiandien gauti visus duomenis, kurių paprašiau kovo 8 dieną? Jum atsakymas yra rengiamas ir bus pateiktas. Tai reiškia, šiandien negaliu gauti. Šiuo metu tikrai ne, jo, bet tu tikrai turim posėdį. Mes dabar turime posėdį, mes turime... ar dabar gali duot man? Ar dabar, aš galiu išeiti su balsai Šimonytės? Ne, aš I can't. Susiplanavę posėdį, turime išnagrinėti tuos klausimus, tikrai dabar nepasirašinėsim. Ne. Bus parengtas į mūsų darbinę tvarką, terminai nepažeisti ir jums bus atsakyta. Ačiū. Taip, prašom. Ok, čia realiai viskas jau. Patvirtinti raštas yra šiuo metu derinimo stadijoje. Raštas derinimo stadijoje. Nariais yra tam tikras procesas, tai taip. Tam tikrų metų jūs gausit, kai tik tais pilnai suderintas, pasirašytas, tikrai gausit. Taip, taip. O kas su jos balsais blogai? Ok. Gaižauskas padarė spaudos konferenciją, kad jam programuotojai ir hakeriai kažkokie pasakė, kad mes turim labai daug spragų informacinių. Aišku, jis tenais pirmą dalį viską gerai pasakė, yra lygai saugumos yra svarbu, okay. Bet tada antroji savo dalyje spaudos konferencijos pradėjo pasakoti, kad jam hakeriai pasakė, kad Šimonytė labai ten jau greitos balsus surinko. Ir tada čia galimai yra, galimai kažkas, galimai kažkur, galimai kažkada, kažkaip galimai kažkas. Ir mes tiesiog keliam klausimą be jokio teiginių, kad čia reiktų patikrinti. Sekančią dieną, aišku, VRK patikrino, visi balsai yra, išskirius 21 ten, paaiškino, kodėl tą 21 atimė, viskas tvarkoja. Bet Vaitkui, aišku ne, nes Vaitkaus toj sferoj, scenoj, Facebook'o komentatorių, pensininkų, dalbajobų scenoj, ten jau kas antras rašo Šimonytė, tai aišku balsus su feikinu. Ar jiems rūpi VRK išvada? Aišku, ne. Nes jeigu tu diskredituosi institucijas, pavyzdžiui, Vaitkus diskredituos VRK, pohui ką VRK sako. Jeigu VRK sako, kad Šimonytė tikrai surinko balsus, jais negalim pasitikėti, tai aišku, tada Šimonytė balsai papirkti. Tada Vaitkus ką nusprendė sakyti. Dabar aš 100% nežinau, kaip jis tą frazuoja, bet kad Šimonytė techniškai net neturėjo teisės balsus rinkti, nes kažkokio neišdavė jai popierinio lapo, nors sakė išduos, bet neišdavė, nes tą datą turėjo, bet neišdavė, išdavė vėliau, kai jau nebegalėjo, kažkas tokio, tai pagal jį net negalėjo rinkti parašų, kažkaip taip, ir dėl to jis uždavė tą klausimą dabar savo ir laukia atsakymą. Dabar, jeigu reiktų lažintis, atsakymą jisai gaus, greičiausiai labai aiškiai bus viskas pagal reglamentą ir viskas bus be problemų ir bus išsamus, kol to atsakymo nėra, tol Vaitkus visiems pasakoja, kad Šimonytė ten ir balsus pavogė, ir jam dabar informacijos neduoda, ir kai jo programą bando pakeisti, ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Oh, Jesus fucking Christ, čia yra senelių namų. Ok.
Tada mes galim dar nueiti šioje programą, ok. Tada yra Lietuvos Respublikos rinkimų kodekso patvirtinimo įsigaliojimo gyvenimo konstitucinis, čia, kaip jis vadinas tiksliai, Lietuvos Respublikos rinkimų kodekso patvirtinimo įsigaliojimo, ok, nesvarbu, whatever, tai 75-as, yra 75 straipsnis, aš neskaitysiu jums visą baidavai, čia aš tiesiog noriu parodyti, kad yra toks, jeigu ką linkai. Pareiškiniai dokumentai. Čia realiai paaiškina, realiai visą tvarką, kaip suprantu, VRK, kaip turi priimti duomenis, kaip turim pateikti ten duomenis ir panašiai ir panašiai. Tai, pavyzdžiui, pareiškiniai dokumentai. Politinės partijos, politinio komiteto pareiškimai dokumentai yra šie ir išvarinta. Pareiškimas dalyvauti rinkimuose, ten kandidatų, keliamų vienmandatės rinkimo apygardose sąrašas. Tiesiog procedūra, viskas kaip veikia. Ok. Čia nieko jaučiu ypatingai įdomaus nėra, čia neilgasis, bet anyway. Tada yra 80 straipsnis. Pareiškinių dokumentų ir rinkėjų parašų rinkimo lapų tikrinimas. Irgi procedūra parašyta. Kaip ten tuos parašus renka, čia tie punktai. Aš liktais turėjau kažką, per kiek dienų turi patikrinti, viskas gan detaliai. Liktai šitam nesekančiam paskaityti. Tada kandidatų registravimas, kada kandidatas registruojamas, ok, tai bet yra dokumentas šitas naujausias, va dabar galiojantis, va galioja, tipo, ok. Tai yra kitas dokumentas. Čia yra Lietuvos vyriausios rinkimų komisijos dėl kandidatų sąrašų ir kandidatų rinkimų programų spausdinimo tvarkos aprašo patvirtinimo. Tai dabar visą tą, kur žiūrėjom, tai yra klausimas dėl, ar spausdins Vaitkaus programą ant tos savo briušiūros, paskui ar whatever. Dabar VRK, būdami labai sąžiningi ir gerai atlikdami darbą, sako, paskaitė Vaitkaus programą, kaip ir mes paskaitėm programą ir galvojom, kad čia parasė senas dalbajobo šizofrenikas, kuris nebegeria vaistų. Bet VRK, kadangi labai profesionalus yra netokia kaip aš, youtuberiai, jie sako, ok, čia greičiausiai yra problemų ir mes perspėsim, kad, nu, greičiausiai bus problemų, jeigu tokiu tekstu mes gali būt, kad negalėsim spausdinti, nu, bus konfliktas. Ir mes turėsim išsiaiškinti. Tai 21 dieną ten išsiaiškinti. Tai išsiuntė tą Vaitkus kita vertus, ir išsiuntė ne tik Vaitkui, bet Vaitkus kita vertus, paėmė mane tildo, programą mano nori keisti. Ok, nieks to nesakė, bet ok. Dabar čia yra esminis dalykas, bendrosios nuostatos pirmam skyriui yra parašyta. Partijos komitetai, koalicijos kandidatai rinkimų programas pateikia atitinkamai rinkimų komisijai elektroniniu būdu Lietuvos Respublikos rinkimų kodekso numatytų laikų. Pateikta rinkimų programa privalo būti parengta laikantis Lietuvos Respublikos konstitucijos, rinkimų kodekso ir kitų teisės aktų, nuostatų bei moralės, teisingumo, visuomenės darnos, sąžiningų ir garbingų rinkimų principų. Čia apie programą, apie programą. Tai, kad turi būti parengta laikantis konstitucijos, tada rinkimų kodekso ir kitų teisės aktų, nuostatų bei moralės, teisingumo ir kai. Tai dabar pagal šitą vien paskaičius, realiai jau va, net mes galėtume prisikabinti, ar yra moralų vadinti visus ukrainiečius, kad jie turi teisę nesilaikyti statymų ir rašyti tokius klausimo formą teiginius. Čia jau iš karto yra konfliktas. Bus konfliktas dėl to. Ir jo, gal jie ten apgins, kad jie gali taip daryti, gal ne, bet ok. Bet čia vėlgi, ne dėl to, ar tu gali tą programą turėti, tarkim, ar panašiai, bet ar spausdins jie ją paskui. Ok. Rinkimo programos tekste neturi būti kitas partijas, komitetus, koalicijas ar kandidatus kompromituojančios medžiagos. Dabar dar kartelį, aš išjungiau tą. Aš išjungiau programą. Ten, kai jis pavadina išdavikais, tipo, nu, ok, čia jau vėlgi ginčtina, bet gerai. Tai neturi būti kompromituojančios medžiagos, dėl kurios pagal rinkimų kodekso reikalavimus būtina atsakomoji nuomonė. Visa partijos komiteto, koalicijos ar kandidato pateikta medžiaga turi būti suredaguota ir atitikti valstybinės lietuvių kalbos, kurie leidžiamas leidinys reikalavimus. Jeigu pateikta rinkimų programa ar kita medžiaga netitinka aprašę nustatytų reikalavimų, apie tai nedelsiant informuojamas partijos komiteto koalicijos kandidato atstovas rinkimams. Ką realiai VRK ir padarė? Nustatyti trūkumai privalo būti nedelsiant pašalinti, jų nepašalinus leidinys atspausdinamas partijos komiteto koalicijos pavadinimas kandidato vardas pavardė bei informacinio pobūdžio pranešimas, kad partijos komiteto koalicijos kandidato pateikta rinkimų programa netitinka VRK nustatytų reikalavimų.
Tai legit. Dėl... Čia nieko nėra. Dėl ko Vaitkus gali būti nepatenkintas. Apart to, kad man nepatinka, nes aš gavau papeikimą, net perspėjimą. Čia nieko nėra. Dabar, todėl aš sakau, viskas, ką Vaitkus daro, ir by the way, jis dabar jau savo sienoj šerina ir iškarpa to viso, toj parodysiu, blembo, jau iškarpa iš to posėdžio tą fragmentą, būtent kur jie šnekėjo visą komentaras, pavyzdžiui. Durnių laivas, varka beprotnamių lizdas. Visa tai vyksta demokratinėje Lietuvoje. Dabar pasakykit, ar čia ne boto atsakas yra? Jūs pasakykit man, ar čia ne fucking boto atsakas? Aš išjungiau tą profilį. Čia yra fucking fake profilis, kuris šėrina tik Lekstučio ir Vaitkos propagandą, blėt. O prieš metus ten medžio ir gėlės fotkai įmetė. Čia yra visiškai fake accountas, ne? What the fuck? Bet gerai. Tai dabar ką Vaitkus daro, aišku, drama kelia viską. Visas tikslas yra sukelti nepasitikėjimą VRK, sukelti nepasitikėjimą dar vieną instituciją ir naudotis tiesiog visiškais bukapročiais savo balsuotojais ar tiesiog parodyti, kad kažkur gali būti spragos. Geras dalykas yra tas, kad VRK galim didžiuotis. Iš tikro, jie atliko darbą nuostabiai šitoj vietoj. Holy shit, ant kiek profesionaliai jie atliko šitą darbą. Jie ne tik, kad nediskriminavo Vaitkaus, nors jie turbūt visi iki vieno galvoja, kai jis debilas yra. Bet jie nieko nediskriminavo, nieko. Išsiuntėm pranešimą, kaip visiem kitiem. Tada išklausė. Net kai Vaitkus atėjo į programos svarstymą, į dienotvarkės svarstymą. Visą tą... Išklausė, 40 minučių, atsakėm viską. Ruošė dabar atsakymus visiems patiktais klausimais. Viską padarė, viską atliko, pagarbiai, išklausė. Ir galų galėt bus duoti atsakymai ir... Tai jeigu Vaitkus nori parodyti, kad VRK blogai dirba, institucijom negalim pasitikėti, aš sakau priešingai. Pasirodo labai net gerai ir teisingai dirba ir labai net pasitikėjimo verta, nes jeigu su Vaitkum taip elgės, reiškia su kitais irgi elgės teisingai kaip ir turi būti. Tai jo, tom ir užbaigsiu šitą Vaitkaus absurdišką kovą prieš VRK ir dabar vėlgi, aš nesu teisininkas. Man palinkino šitos draugas streamo, kur teisė geriau išmano ir vat, jis paskaitė, surado, aš net nemokėčiau čia naviguoti pats. Bet aš norėjau tik parodyti tą visą cirką, aš nebūčiau šnekėjęs apie tai, nes aš tą paklausiau 1.5 greičio stream, galvoju ir viskas. Bet, vat, galvoju tada, okei, aš papasakom šitą istoriją, nes čia eiliškumas, ką jie daro, kaip jie dirba, kad diskredituoti institucijas, fucking apgailėtina ir man atrodo jo. Okei. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Man jazmina.